Diena visiems susirinkusiems ir atvykusiems čia į pabaigtuvių renginį Tarmių lobynai. Labą dieną visiems stebintiems mus už ekrano. Šis renginys yra etninės kultūros projekto Mūsų lobynai dalis, kurio tikslas yra siekti etnografinių regionų savitumo išsaugojimo, skatinti mokinius domėtis ir pažinti gimtojo krašto tradicinę kultūrą, puoselėti tarmes, papročius ir tradicijas. Šį renginį inicijuoja Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministerija. Renginio partneriai yra šio pastato šeimininkai, tai Verslo ir svetingumo profesinės karjeros centras ir Lietuvos nacionalinis kultūros centras. Na, o šį renginį iš dalies remia Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Dabar į sceną kviečiu Vilniaus folkloro ansamblio Laukius dalyvius, kurie atliks visų 5 Lietuvos regionų dainas. Prie jo prisijungsiu ir aš, nes esu šio kolektyvo dalis. Tad prašom. Na ir pirmąją dainą sudainuosime iš Mažosios Lietuvos, kurią užrašė Liudvikas Rėza. Iš Žemaitijos, Kretingos rajono, Kūlupienų. Yeah.
senelė pradėjau augti, jog aš dabar nesenelė pradėjau augti, kad pradėjau augti, baltas drobės austi, kas medelė, kuo mastelė ir marga skrynelė, kas medelė, kuo mastelė ir marga skrynelė, kad kas monėje mato. Varavykų trečią patalžuoko, dvi kišenės varavykų trečią patalžuoko. Na, o dabar keliausime į Suvalkiją, į Kalvarijos rajoną ir sudainuosime Sėdžiu už stalo. Sėdžiu už stalo rimau, sėdžiu už stalo rimau, žiūriu pro langą matau, žiūriu pro langą matau, ateina jaunimėlis, ateina jaunimėlis, su garsia muzikėlė, su garsia muzikėlė. Vai kur bernelį buvai, kad obilėlį veikiai, lygioj lankeliai buvau, žalę šienelį pjoviau, lygioj lankeliai buvau, žalę šienelį pjoviau, vai kur mergelė buvai, kalėlyje. Na, iš Suvalkijos keliaujame toliau ratu į Dzūkiją, į Alytaus rajoną. Sužvengė žirgelis, sužvengė ir kitas, sužvengė žirgelis, sužvengė ir kitas, pasakyk mergelą, ciesiavai. Ar esi už mane, o jarne, ko
Na ir keliaujam į Aukštaitiją, į Ukmergės rajoną, Želvos miestelį. Nesiželni berniukai, nesiželni braliukai, nesiželni braliukai. Dėkojame Vilniaus folkloro ansamblis Laukis dalyviams. Palydime jos aplodismentais. Na ir mūsų renginys tęsiasi. Tarmės labai svarbi lietuvių etninės kultūros dalis. Tai unikalus, gyvas reiškinys. Šiandien mažai rasime pasaulyje tautų, kurios turėtų tiek tarmių ir patarmių bei šnektų, kiek turi mūsų lietuvių kalba. Mes lietuviai esame maža tauta, todėl turime puoselėti ir labai palaikyti tuos dalykus, kurie mūsų tautą išskiria iš kitų. Vienas iš tų dalykų ir yra būtent mūsų kalba, o toje kalboje gyvos tarmės. Na ir dabar kviečiu žodį tarti Lietuvos neformaliojo švietimo agentūros direktorių Valdą Jankauską. Labą dieną, mėly konkurso dalyviai. Pirmiausia, noriu tikrai padėkoti už tokią gerą emocinę intarpą arba įvedimą ansambliu. Tikrai buvo malonu klausytis. Turbūt, kai kalbam šiandieną, du mėnesius vykstantis renginys, mes jo metu atsidaro tarmių skrinę, bet kartu iš džiaugsmo pradeda turbūt žvangėti mūsų močiučių šaukštai, keptuvės, puodai, kurie irgi kiekvienam regione yra skirtingi. Tarmės tai turbūt tikrai svarbus dalykas, tai taip, tai kaip druska patiekalui, kaip prieskonis patiekalui. Ir mes galime pavalgyti, bet nepajusti tos geros emocijos. Ir kiekvienam turbūt kaip, tarmės kaip šilkinė paklodė, kuri mus kiekvieną gaubia skirtingai ir kiekvienas mes jaučiame turbūt tai skirtingai. Kas jaučia kaip žemaitišką kastinį, kas kaip dzūkiškas voveraitės, kas kaip kitus patiekalus nacionalinius, bet tai susumimėja su mumis ir visada tai gera, visada kelia gerą emociją. Renginys vyksta ne pirmus metus ir turbūt tik tai keičiasi jo formatas, nes tai labai svarbu, kad pandemija pas mus daug dalykų išmokė gerų. Ir vienas iš jų, kad mes kai ką nuotoliu galime daryti. Man labai noris pasidžiaugti šiandieną, kad mes sulaukėme daugiau nei 80 įvairiausių filmukų, kurie
buvo sukurti, dalyvavo klasės, kur atskiri vaikai dalyvavo, mokytojai įsitraukyvo, visos mokyklos. Ir man noris padėkoti šiandieną pirmiausia Linešos visai grupiai, kuri organizavo šitą renginį, nes tai tikrai didelis renginys ir svarbus renginys. Man taip pat labai noris padėkoti ir tiems, kurie padėjo, kurie bendradarbiavo, tai pirmiausia Veskui, kuris taip pat mūsų renginio partneris kultūros centrui, kuris nebe pirmi metai tai daro, kultūros ministerijai, kuri ir finansiškai parėgė, taip pat švietimo mokslo ir sporto ministerijai, kuri tikrai pritarė ir puoselė šito renginio. Ačiū labai ir aš noriu palinkėti tikrai, kad ši diena tikrai jums taptų dar vieną galimybę parodyti savo tarmę, savo kalbą, pabendrauti ir kad turėtume tikrai gerų emocijų. Ačiū Jums dar kartą visiems. Ačiū direktoriui. Na, aš noriu priminti, kad šį renginį būtent ir organizuoja Lietuvos neformaliojo švietimo agentūra. Tad galim paploti jiems. Na ir be abejonės visi žinome, kad Lietuva turi 5 regionus. Mažąją Lietuvą, Žemaitiją, Suvalkiją, Dzūkiją ir Aukštaitiją. Šiandien mūsų renginyje yra visų regionų atstovai, kurie kalba tarmiškai ir šiandieną kalbės tarmiškai ir papasakos apie save, apie savo tarmę. Taigi dabar noriu pristatyti ir pakviesti čia, ant šitų aukštų kėdžių, Mažosios Lietuvos atstovę iš Šilutės, savo kolegę Vaidą Galinskienę. Apžiūrėkite tautinius kostiumus, nes tikrai be galo visi mūsų regionų kostiumai yra gražus. Kitą savo kolegę noriu pakviesti suvalkietę, gyvenančią čia Vilniuje, bet nepamiršusią. Savo tarmę Justę Šalingienę. Noriu pakviesti Dzūkelį, Martyną Mikelionį, kuris taip pat gyvena Vilniuje šiuo metu. Na ir Aukštaitė nuo Pasvalio, tai Elena Mikniūtė, kuri irgi dabar laikinai Vilniuje apsistojusi. Na ir dabar visi šių regionų atstovai paporins savo tarme. Dar iš tiesų nepasakiau, kad aš pati atstovausiu Žemaitijai. Taigi, įpradėsiu savo prisistatymą. Esu kilus nuo Šilutės rajoną, bet nuo Šviekšniškių tarmės. Mano mamelė dūnininkė, o tėvas daunininks. Nu, ikon, ani gyvendami kartu, iš tikrųjų, vins kita visą laiką pašiepdavo, ką tu kalbi, čia dauna peins, sveis, o ta nu, o tu dūna peins, svys. Nu ir vins kita tepelavoji visą savo umželį. Bet aš dabar kalbėsiu Šviekšniškių tarme, tai yra dūnininkų tarme. Iš tiesų, abi tarmis yra gražis, tai gal ta dūnininkų tarmė šiek tiek ir švelnesni, gal žmonės biški švelnesni ir anų kostiumą švelnesni, nu, pavyzdžiui, mano tas Sijons yra dūnininkų, tokie biški kitokesni, daunininka ir tokie reibę kalb, aš jau perinu, mato, tik pradedu kalbėti iš karto jau, reibę kalb, reibę pasak, enami mešką, modu abodu, o dūnininkai truputiuką. Taip švelniau. Nes atrodo, kad ir ten arčiau jūras dūnininkai bazuojas, tie ten toliau, tai taip įgaunas. Nu, o pačio Žemaitėjo į toj tarmėje iš tikrųjų ir be galo daug gražių žodžių. Kani nesakys, kad kalbamės, ani saka, rokaujamės, rokūjamės, mudu abudu, pasirokūsiam. Daug iš tikrųjų labai ir puikių žmonių. Tokių menininkų, sakyčiau, juk ne viens poets yra nuo Žemaitijos. Ima Černis iš Plungės rajonų, ima Ironis nuo Raseinių,
ir daug, daug omunda, labiausiai patink girdenis ir požela. Anijuk, ton žemaitių tarmi baisiausia. Tir ir platin. Ir da žemaitė tur juk savo rašybą, kuo puikiausiai. Kiek leidinių anį išleido, juk dabar neseniai mažai princą išsiverti. Ir visur anį skaita žemaitišką daunininkų tarmi. Nu ir dar, kun anį baisiausia mėgst, jėsti, niekada nesaka valgyt, visuomet sakys jėsti, ropotis, tai tas bus bulbelis, ar ne, saka spirginį su ruputėm paėsam. Nu, tai bus bulvis su kanapiniu ta druska, kur dabar jau visi pradėjo irgi jėsti. Tai va, tokį tą žemaitėjį puikį, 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 bet žemaitę nepamirškit ir labą kyti. Kyti, kyti charakteris, kyts, patys yra iš Suonavo, ką aš ne, jau nebus tokie jau plonučia. Visi ir stiprus, juk ani buvo karingi, baisiausia, iš kuršių atejant į žemaitę. Baisiausia karingi, kapanų charakteris, kapstuons. Va tokie ani ir yra. Gerą dienį iki. Aš atvažiavau iš mažosios Lietuvos, nai iš vandenų, potvinių, iš žvėjų kraštą. Kuomet pirmas įk pimus kas nors atvažiavo, visuomet sako, kad pimus į daug kas kitoniška, bet kitaip į būti negali. Dėl to, kad mes 700 metų mūsų tantis ir unkulė, o mamas ir o papas draugiai su vokietės sugyvena. Sugyvendami dikčiom daug ką ir parėmi. Kitoniškai į mūsų pastatą. Raudonų plyt šūlis, kur šuloką mokės, dagur lik pačiol tapstau. Kitoniškai mūsų drabužėliai ir jie žemaitis, aukštaitis, baltus šiuršius, baltas bliūzis ir apsivilkin. Tada aš visą kap matot juoda apsidarius. Dar mes vadinam juodinėm. Dėl to, kad kitoniškai sitikėjams į mūsų buvau. Kitoniška mūsų ir kalba. Šišioniškiai kartas pajoko, sakydami, kumit pondė vis dalin visiems kalbas, tad tas šišioniškis, kuris turėjo nuėti paimti ant kalbą, nubėgi krūmus patūpti. Atat, o kalbų jau gorna bėr. Na, ta kan padaryt pondė vis. Iš Lietuvių, iš kurš truputok, ir aš moti iš vokiečių dėjai. Dėl to ta mūsų kalba įdėkčiom sumaišyta. Bet mes turim daug tų vokiškų žodėlių, kad jūs norėčiau šiandien jumis įpamokyti. Nai, kuomet pie mūsų atvažiuoja iš toli svetys, mes visų pirma palydim į Purtimangą. Kas mane galėtum pasakyti, kas tas ir Purtimangs? Ar iš tokių? Aha, tolets, tolets. Koks gražus žodis, ne, į Purtimangą. Po tam jau vedam pistalą, jie tą įpėtus įpilam germolynis. Germol iš vokiečių kalbos išvertus į morką, ta morkų sriubos. Jie neprivalgom tuomet riebių klopcų prisikepam, klopca kodlėta. Jie daną privalgom, tuomet jau špekiaus gabalą atsirėžam, špeks lašinė. Na, tokių žodėlių daug turim, bet dar mes turim ir suminkštinin priebalsius. Mes sakom išiliuti, įliovą, žiuvį. Kuomet dvi šišioniški susitink, pasikalbėjusi, sako, ak, so, ką bofės, taip, plonai, plonai pasikalbėjom. Vis, kad būtum gera, kitoniški ta mūsų tarmė, bet ta mūsų tarmė baigi išnykti. Tadėl to aš, kap tos tarmės lėžiuvis, važiuoju par Lietuvą ir mokau, bent po vieną kitą žodėlį norėčiau, kad jūs išmokint parvežtumėt savo namiškiams lauktuvių. Tad šiandien mes jau išmokom Purtimangą, šūlį, šūlį mokykla, šūloks, mokinys, germolynį, jau keturis išvardinau, tiek ir žinok, jie neįsitėmėjot, atvažiuokit pi mūsų, aš dar daugiaus pamokysiu. Tai gera dienukė. Nu tai aš esu suvalkietė, iš Marijampolės, kalbu suvalkietiškai. Aleganiai nereik sakyti, ne, te pat pažįstat, kad suvalkietė, ne? Nu tai kaip net pažįsti, kad ta suvalkiečių tokia tarmė graži.
Jis sakytau, da, netgi daininga. Va, yra toks, tokie žodžiai suvalkietiški dainos. Močiutė miego noriu, širdėlė miego noriu. Aik dukrėlė į klėtėlę, tėtų saldžiai miegosi. Nu, nei melodijos nereikia, ne? Tep, nu, tep gražiai plaukia tie žodžiai. O turim, žinokit, visokių gražių pasakymų. Sako, va, kai dėsto mintis, tep nelaba, kaip sudėsto, tai sako, žinai, tavo tos mintys, tai kaip katės išmindytus. Arba kas duoda kokį patarimą, ale ne vietoj, nu, nusišneka taip truputį, tai sako, žinai, nereik čia tų tavo šuns poterų, ba nieko nebus. Nu, arba kas sėdi kampe, mirksekim, nežinau, ką sakyti, tai sako, ko tu te kapurupkė pienė, mirksi. O šiaip, žinokit, suvalkėjo žmonės tai labai geri. Nu, kiek žmonių iš suvalkėjos, va, tokių didelių, didžių išėję, ne, Jonas Basanavičius, Vincas Kudirka, Jonas Jablonskis, ir te galėtum da vardyti, visųgi neišvardysi. O kodė suvalkėjo, kodė tiek daug? Nu, pas mus, žinokit, žemės labai geros, derlingos, ūkiai stiprus, ir galėjo į mokslusgi išleisti visus. Nu, tai va, žmonės protingi, gabus, viską apgalvoja, apskaičiuoja. Nu, sako, suvalkiečiai skupus. Nu, mes, žinokit, neskupus, o taupus. Jūs atvažiuokit, kada į suvalkyje, ir pamatysit, kap jumte stalus nukraus. Į skilandžiai, kindziuliai, rūkytos dešros ir datę, visko pridės. Ir dažnokit, gaspadiniai išvažiuojant pasakys, nu, ale vaikėlė, būtau žinojus, kad atvažiuosite, netep stalus būtau padengus. Nu, tai, kad ir maža ta mūsų pats mažiausias va, regionas ta suvalkyje, bet stipriausias, su derlingom žemėm, protingai žmonėm, nu, da, kap nepasigirsi. Taigi, ne kokio kito va regiono šnektos pagrindo ale kapsų į Zanavykų, šnektos pagrindų susiformavo dabartiniai lietuvių kalba. Nu, tai ką tie daugiau jau be pasakysi? Labų dienų visiems. Mane vadina Martynu. Nu, kap jau mislinu, tai visi suprato, nuo kotros pasvietės aš osu. Nugi nuo klasdėjų. Ale žinokit, aš jumį paporysiu. Dzūkai, žinokit, šneka atrodo vienu šnektu. Mes neturim tarmės, mes turim šnektų. Sako, dzūkų šnektų šneka. Ir sako, vis kitap šneka. Nugi šneka Varienon vienap, Alyton kitap, Lazijuose da kitap, o Vilnion tai da kitap. Nu tai dar aš jumį ir biskį paporysiu. Nu tai kur reiškia kupelukas, kupkelis ir kružikucis, a? O podelis, hitras jas turit matyti. Badzūkai visko daro su hitraščiu. Jei nebuvo tokie bagociva kaip su valkiečiai. Pas mus visko darė su hitraščiu. Ir šnekėjai su hitraščiu, ir visku. Nu, taigi pas mus tygi visokių amatų. Tep, nu tep. Ale žmonių galim nepasgirti siek daug, mes nesuvalkiečiai taip nesgirėm, mes kuklesni, ba mes dzūkai širdį galim atiduoti su žmogu. Tai mes tik tą jūs galim pasgirti su Adolfu Romanausku Vanagu, kad tris dūšių už mus visus paukoj. Nu, dati kokiu Čiurlioniu nuo Druskininkų, nu ir įsirijų Zmuidzinavičių. Tai va. Tai žinokit, sako, kad dzūkai šneka, ar svecimas, ar sava, sako, vaikeli, širdėlą, slūgote, ar tau in pilsko nors, ar tau ko. Visado pamaitis step, ką baba, kaip iš babos pavasaros grįžti, tėvai net pažįsta. Tai va tepciai dzūkai, gera širdzai, labai priemnus, visko priima. Jei kadu ir suspyksta, tai navėt 5 minutom. Bet tik apsisuko ir vėl gerai, vėl draugai. Nu tai va tokie tie dzūkai. Linkiu jumi geros dienukės. Labą dieną. Aš šiandien su jum pašnekėsiu aukštaitiškai. Aš pats esu iš Pasvalio krašto, tai čia pačio šiaurės Lietuvotės sien su Latvijai. Tai man baisi graž klausyti kitų tarmių. O mano tarmė man visada atrodė tik biški grubok, nu tik tvirt. Bet aš galvoju, kad čia taip ir yra. Čia visgi dėl to, kokio mes aplinko esam užaugę. Žinokit, pas mum tai vien lygumas. Nėrti jokių kalvelių, ežerėlių, kur tai bevažiuos, vien laukai, nu į tolumoj su kokiu miškeliu užsibaigi.
mano mam, tai taip įsako, ką mes ir mastam, va taip tiesi, konkrečiai, be jokių nukreipimų nuo to, kas paprastam žmogui ir svarbiausia. Nes pas mum tas žemė, žinokit, ir dabe visą tą baisė derlingas, tai va, labai dosnės, tai dėl tavo ir žmonės toks užaugin, toks ūkiškas, praktiškas, tvirts, nu toks, kurie va žino visat kaip daryti. Man atrodo, kad ta ir tarmė, va, kaip sakė mūsų, tai grubok, bet to pač mes turim tokių ypatybių. Pavyzdžiui, mes labai nukertam visoks galūns. Nu, tai man toks jausams kartais irgi, kad dėl to, kad būt praktiškiau užnekėti, nereikėčiai bereikalą laiką gaišti. Damės kirti net į priekį metam, tam tikras kiemens pailginam. Tai man, žinokit, mokykloj kirčiuot, kaip sunk būdavo mokintis. Nu, o man atrodo, kad kiekvien tarme turi biški tokių dalelių, kurias net ir šnekant bendrin kalb, nu, išduod, kažitsi turbūt tarmi, kažkokio tarmi turi. Tai aš, jeigu norit taip tikras tarmių specialistas, tai aš pasakys, kaip to šiaurės aukštai galim lengvai pagauti. Tai jeigu girdžiat, ką kažkas sako, ne pereiti tiltą, o pereiti, ne pervažiuoti ten kokio gatvė, o pervažiuoti, nu, tai žinokit, kad turbūt bus iš šiaurės aukštaities, nes mes labai lengvai šitą išsiduodam. Nu, o da, ko mes tikrą vienintelę viso Lietuvo darom, tai mes sriubo verdam tarp puodą. Tai supratat? Tai čia puod vadinas. Man tai čia viskas aišku, labai sriub tarp puodą arba tarp puodelę. Ir aš garantuoju tie, kas čia iš Pasvalio irgi dalyvavo šitam konkursi, tos skrils irgi tarp puodą vyrė, tos blins irgi tarp keptuvės kepė. Tai va, mes turim tokį ypatybių. Ir man čia viskas labai aišku, nes aš pat esu užaugs tokiam kaim Pasvalio rajon Daujėnos. Tai aš nuo pat vaikystės, mano vis senelė tarmiškai šnekėja, mano tėvą ir mokykloj, pavyzdžiui, mes irgi visą tarmiškai. Tai pas mums būdavo, jeigu tu tarp draugų ar mokykloj iš vis pradės bendrinti tą kalbą šnekėti, nu, tai iš vis sakydavo, tai ko tu čia įsivaizdinti, taigi normaliai žmogiškai šnekėk, tai čia vadinas tarmiškai. Tai va, aš labai džiaugiuosi, kad aš gali šnekėti tarmišką, ir kad šiandien tiek tų gražių tarmių gali išgirsti. Dėkoju savo visiem kolegoms, kolegams už gražius prisistatymus, apie pakalbėjimą, apie savo tarmes, apie savo regionus. Iš tiesų tai yra didžiausia, didžiausia vertybė. Na, o kad dabar nenusisėdėtumėte, mes pažaisime protmušį. Tikiuosi, visiems patinka žaisti, ar ne? Taip, girdžiu, kad sako, taip, tai žinoma. O protmušis bus be abejonės apie tarmes. Taigi klausimus mums visiems žaidžiantiems užduos visų regionų atstovai tarmiškai. Ekrane matysite bendrinę kalbą parašytą, bet klausykite tarmiškai, nes labai gražiai skamba. Taigi galite pasiruošti savo mobiliuosius telefonus. Įsijunkite programėlę menti.com. Tiesa, dar noriu tik pasakyti, kad žaisti šią programėlę gali tik salėje esantis renginio dalyviai. Na, o už ekrano esantis tiesiog stebėkite vyksmą ir bandykite patys atspėti savo mintise. Įsiveskite šioje programėlėje kodą 613406691. Na, tikiuosi, kad jau susivedame. Tai žodžiu, pakartoju informaciją programėlė menti.com ir susivedame kodą 613406691. Ar reikia kam pagalbus? Pakelkit rankas ateisim, jeigu ką. Jeigu ką, gali va atbėgti. Ir pagelbėti. Visi čia protingi, ne tik visi, su valkyju. Visi jau pasiruošę. Visi su kytrašiu visko daro, ne tepka pjūs. Ar pasiruošę visi? Dar matau, kažkas tai... Ne, ne. Kažkas dar ne. Babiškai palaukim. Ar gal reikia pagalbos? Nereikia. Gerai. Reikia. Na, viens kitam padėkit. Šį išmačiau mutriškėlį galvą pakėlų žiūrėjai, tai kaimyn gal parodyti.
Nu tik tai, kai jau pradėsim žaisti, viens į kitą nežiūrėkit, ba bus nesąžininga. Bet jei protingesnis, pasižiūrėkit. A, bet dabar skaičiuką. Žinokit, šį bus apdovanojimą, tad jau taip kaukitės tvirta. Ir dar, žinokit, svarbu laikas. Aha. Tai netemkit, ar mes galime greit sugražinti skaičius, nes ne visi įsivedė. Ai, viršui. Taip, viršui, tai 6-1-3-4. 6-1-3-4. 0691. Aš matau, ką feinė šuloks padeda savo šulmeisterį. Nudėkčiom feinį mergelikį ir. Na, viskas. Pasiruošę visi? Ne, dar ne. Ten mažysim šulokams reik pagalbas. Kas galėtum pieiti? Mažysim šulokams reik padėti. Aha. Tai dar pakartoju tada tą kodą, gerai? Kad menti.com programė, įsivedam menti.com ir kodas yra 6134-0691. Nu, tai ar visiems išėjo? Ne. Gerai. Nu. Ten kažkas, tai gal mokytojas gali padėti, kažkas tenais vienai grupeliai labai nesiseka. O tai gal iš naujo gali? Gerai. Taip ir turi. Gal reikia dar pagalbos? Gal Martynai, tu gali nubėgti pažiūrėti berniukams? Didėjai šuloką, gal padėti mažysim šulokiukams. Kažkas nepavyksta vaikams, bet tuoj susitvarkysim. Šiaip tai turi būti parašyta perkrauti, laukit, kai prasidės žaidimas, viskas susitvarkys. Jeigu ten žodelis perkrauti. Pabandykit iš naujo. Tai viskas gerai. Visiems tai rodo. Ai, kad perkrauti. Aha, sako, kai prasidės, tai va, rodys. Kai prasidės žaidimas, viskas bus gerai. Pas visus rodo vienodai, žinokit, perkrauti arba lietuviškai, arba angliškai. Tai va, tai greitai vaikučiams suvedam. Ar dar pamočias reikia? Sako, va, Martynas, ar pamočias reikia dar pagalbos? Ne. Nu, atrodo, jau prisijungi. Pradedam. Taigi, pirmoji pradėsiu aš žemaitiškai kalbėti. Tad važiuokime, kuo greičiau atsakysite, tuo bus geriau. Žemaitė, baisė mėgdavo jėsti pusryčiui kresnas su cebulės. Kas tuos kresnas? Kas greičiau paspausit, atsakysit, tas ir laimės. Bulvių ar mirtų tešlos kukuliai, skilandis, kepta šoninė. Pasirinkite vieną atsakymą iš trijų. Nagi, žemaičia baisė mėgdavo jėsti pusryčioj kresną su cebuliu. Tai va, matom, kad kepta šoninė yra teisingas atsakymas. Aš atsimenu, mano tėvoks tik tais tas kresnas įkepdavo, nes daugiau niekai nemokėdavo. Ampatelnis, greita, papjausta, iškep, kapska, nes su tom cebulėm, vojei, vojei. Gera, važiuojam prie antrą klausimą. Vo antrasis bus toks kunkulinį, zupį, cibulinį, riebalinį, kas tas pariedals ir. Akisėlius, asriuba, akuoši. Putra, sakyčiau, ne akuoši. Ale, zupė tai suvalkyjo iš muksakų. Va, va. Zupė. Nu tai, kad saka tenais ir šiauriau, kur arčiau Latvių. Irgi saka ir žemaitė. O, kad protingų daug. Va. Na, puspaikė susirinkti. Nu, puikia, puikia. Ir dabar pasižiūrėkime, kas pirmauja. O pirmauja Justas. Justas įsitvirtino po dviejų klausimų. Štai antroji Giedrė, trečioji Akvilė, ketvirtoji Danielė, penktoji Mantė. Nu, toliau rašo Žemaitis, Rustai, taip toliau. Gerai, trečias klausimas. Dabar jau man bus klausimą. Koks pagrindinis užgavėnių valgis buvo į mažai lėtų? Į pasiūlymą bulvinį blyną, čibulinį ir šupinys. Pasirenkat vieną.
Agzo, jūs tikra turėsit pi mūsų atvažiuoti, kad pasimokytumit. Nes teisingas atsakyms į šiupinys rėbos, su žirnės, su keulis knysliu, su keulis odeg, kad ran mes liubėjom valgyti par užgavins. Kits klausims jau dabar galėtum būti. O ką lietuvininką liubėjai gerti par pavakarbs ar kapimus sak par paliaunagį? Į pasiūlymą kafį, rūkpinį ar mėtų tyje. Pasirenkat vieną. Nu į ką dabar parodys? Žinokit, beveik pusį važiuos į mažą į Lietuvą. Dėl to, kad teisingas atsakyms ir mes visuomet 4:00 PM, tai 4:00 PM, geriam kafį. O prie kafį dakant šintam pasidedam. Tad pavėzėkim, ką dabar čia įsirikiavo. Agzo išsiveržė akvėlį, jūs paliek į antrą vietanį. O dien, kas tu man lėžoj slūst, volsmeister, ak dienas. Petris kažkur, nu taip toliau matot. Tad dabar jau akvėlį galėtum tie pasikaustyti padus ir toliau kautis. Nu tai dar ties keliaujam jau į Suvalkiją. Ai čia suvalkiečių, iš vis pakelkit rankas. Yra, nu va, kaip smagu matyti bent vienas, kiti matyti biškį kelias per tolimas. Nu tai Suvalkijoj va, gaspadinės gamina bulę kupuščius. Aš žinot, kas tai? Variantai tokie, balandėliai su perlinėm kruopom, bulvės keptos ant kopūstų lapo ar kopūstų sriuba su lašinukais. Nu tai dabar jau bandykit spėt, kas tie galėtų būti, tie bulė kopūščiai. Nu visai sakytau neblogai, va ne 22 atspėjau, kad balandėliai su perlinėm kruopom. Verda taip daro tokius va be mėsos, vegetariškus, ir kartais deda ne tik perlinės kruopas, alete ir morkyčių, ir grybukų, nu žodžiu, tokie vegetariški balandėliai. Nu, einam toliau prie kitų klausimų. O antras klausimas tai bus va te toks. Karštą vasaros dieną suvalkiečiai mėgo valgyti mutinį. Tai kas te tas mutinys? Kas te du valgys? Valgys iš duonos, vandens ir cukraus. Antras variantas įvairių kruopų košė ar šaltibarščiai. Nu, pažiūrėsim, kaip dabar jau jums antras klausimas bus. Nu, sako, kad visi jau prabalsavo. Nu va, klausykit, tai gal pas jūs tokį darus, rėbėt tokį darut, nu tai viskas aišku. Nu tai dabar pažiūrėkim, kas jau dabar bus laimėtojai. Negyvėjo Justas bus. Nu Justas, nu, alešigi Justai, kur tas Justas, Justai pamojuok. O, šanuolis, gerai, taip ir tolyn. Nu, kitus matot, kaip surašyti, ne? Nu, tai gal toliau einama, ne? Nu, tai važiuojam lakiam Dzūkijon. Kū dzūkai vadina bandon? Grikinį babkų keptų duon kepin, kugelį keptų ant kopūsto lapo, ar kugelį keptų duokopkin ant kopūsto lapo? Nu, tai va, dar ties, kad reisų hitraščių, tai atsakė teisingai, mislino gerai, nu, viski kitiem netep su hitraščiam suveikė. Du kopkė, tai žinokit, pečiant padaryta anga, kur cik šiluma ateina, tai gali kept, bet jį nereikia žarijų iškuryti. Tai jau tep kepa. O duonkepin, tai reikia duonkepį iškuryti, kol plytos baltos pasdaro. Tada visku ištraukė tą žarijas visku, kas liekė, ir tada ant kopūsto lapo tu bandų kiši kept. Nu, dar ties važiuojam toliau. Kū dzūkai vadina darytiniu? Su hitraščiu mislykit,
Variantai iš varškės pagamintų padažų, uogienė ir kisėlius. Na tai žiūrim, ar visiems hitraštės užteks. Nuolė, neblogai, neblogai, visai sakytau su hitraščiu čia pas mūsų susirinki. Dar ties, pažiūrim, kas čia kur dar ties katron vieton randas. Na ir kuo akvėlė pirmon vieton, tada jos stastyti, kokis vilkaicis vėjas dar trečion vieton, kapavokį per miškų vėją. Nu ir dar tai toliau, tai taip jau pastemkit, su hitraščiu toliau myslykit. Nu, įda pažiūrėkiam, lyka du klausimai, kurie jau visko nulems. Tai du klausimai iš aukštaitijas. Tai pirmiausia, kokį patiekalo aukštaičiai vadin silcienį? Ar silkė su bulvėm, ar šaltieno, ar bulvių košė apkepto krosnį? Tai bandykit spėti, žinokit, čia ir man kaip aukštai tai buvo iššūks, bet aš tik, ką jūs žinot. Nu, aha. Tai nieks nežinojat, pasirodo, kad taip vadinas bulvių košę apkept krosnį. Nu, tai va. Bandant tad prie paskutinę, nu gal ta aukštai tai labai nepaves. Paskutins klausiams toks. Sėsk už stalą ir ragau klodnyką. Tai kas tas klodnyks? Ar tai sluoksniuotas tešlas pyragėlis, arba kepeninė, arba šaltibarščia? Taip norėtųsi ma prabalsuot, pažiūrėt, ką paštė, nu, bet jau mintys. Jau žinomės, man atrodo. Niekada nevėl mokytis. Ale, prizų tai neduos, jeigu laimėsiu. Ale, bilė liežuvių davė pamalti. Na ir žiūrė, o, va čia tai jau daugiau žmonių žinoja ir teisingai atsakė. Nu, į mano dabar jau bus galutinė rezultatą. Taip? Taip. Na ir dabar pasižiūrime jau, kas tie laimėtojai, penki laimėtojai. Taigi, taip rikiuojasi dar, persirikiuoja. Taigi, pirmoji vieta, penktoji vieta, ar ne? Pirmoji vieta, Justas, 7127 taškai, paplokim Justui. Na, kas dabar į antrąją vietą įsiveržė, dėliojosi čia, persistumdė mūsų lentelę. Taip, tuoj pasižiūrėsime. Aha, vėl kažką skaičiuoja. Žodžiu, deda. Aha, tai vat, Justas. Justas, o ten antroji. Antroji vietoj matė atrodo, vat, Vyto, tada Lėja į Akvilį. Ne? Vienas, du, trys, keturi, penktą sireną. Tai va čia teptos vietos susidėsti. Tai pakelkit rankas, jau kas jau atpažįstat save. Kur čia tos vietos, kur tos dovanos? Tai kartoju gerai. Justas, Tvytų, Lėja, nu, tai aš tai jau einu pas Justą. Akvilė ir Irena. Jie galėtų gal atėti. Nusveikinam, kad tos protingas atsistokit, gerai, atsistokit visi. Atsistokite dar, atsistokite iš tiesų, kad geriau pasimatytų. Justas, va čia matau. Kas dar gurnagavo? Justas Tvytų, kur tas Tvytų? Pakelkit ranką. Čia sakė, kad kartų kartėlį nuryti. O Lėja, nu tai... Kur Lėja? Čia Lėja? O, Lėja, prašau. O kas dar nagavo? Nu, kada vienas prapuolė. O kas dar nagavo? Na, dar kas? Akvilė? Akvilė. Jūs negavo. Va čia tą negavo? O va čia jums duvanėlį tapė, rodo antrą vietą. Tai čia jūs mačiau esat. Pati. Nu, tai kas dar negavo, prispažykit. Nu va, tai visi penki laimėtojai štai jau su mūsų prizais grybais. Tai dar kartą galime pasiploti sau ir laimėtojams. Kas senais laimėjo? Čia kur tai? Va. Na ir pažaidėme, o dabar pereikime prie pagrindinio mūsų renginio tikslo, tarmių, lobino,
varžytuvių apdovanojimų. Iš visos Lietuvos mokiniai siuntė 3 minučių filmukus, kuriuose jie gamina ir kalba tarmiškai. Buvo daug puikių filmukų iš įvairiausių Lietuvos regionų. Iš viso buvo sukurta net 80 filmukų, iš kurių komisija atrinko 36 ir perėjo į kitą etapą, tad buvo šitie 36 pateikti žiūrovų balsavimui. Pagrindinis prizas varžytuvėse yra puikia stovykla pasaka. Na ir dabar noriu pakviesti Lietuvos neformaliojo švietimo agentūros edukacijų ir stovyklų skyriaus vadovą Norbertą Motiejūną papasakoti ir pristatyti pagrindinį prizą. Sveiki visi. Ar patiko varžytuvės, kas kūrė filmukus, dalyvavo, siuntėt? Ar patiko? Aš labai džiaugiuosi, kad kartais neformalus ugdymas labiau patinka negu formalus. Iš tikrųjų, ką mes matėm, tai iš tarmių jūs sukūrėt tarmių pasaką tokį. Ne? Bet tikriausiai nedaugelis žinot, kad Lietuvoje yra iš tikrųjų tokia pasaka, kur suburia visas tarmes. Nes mes žiūrėjom regionais, Žemaitiją, Aukštaitiją, Suvalkiją, Mažąją Lietuvą. O yra vieta, kur suburia visas tarmes, suburia vaikus, kurie gyvena Vokietijoje, kurie išvykę į Didžiąją Britaniją, Ispaniją. Tai yra stovyklavietė pasaka. Ir daug nekalbant, manau, kad parodysim, kas tai iš tikrųjų yra. Man tai truputėlį. Tai yra džiaugsmas, nauji draugai, savęs pažinimas ir atradimas, savo talentų išskleidimas ir žinoma, patys smagiausi renginiai, pačios smagiausios diskotekos ir patys smagiausi prisiminimai, kurie išlieka ilgam, ilgam laikui. Man stovykla pasaka yra emocija, pavargimas, savęs pažinimas, nuotaikų kaita. Augimas. Mes turime unikalią stovyklą tuo, kad mes turime 5 kryptis. Pasakoje yra kuriami išskirtiniai renginiai, pasako vizija, talentai, Kankanų kino festivalis ir daug, daug kitų. Dažnai tėvai klausia prieš leisdami vaikus, ar vaikui patiks, ar vaikas susidomės. Tai kaip ir minėjom, kad pas mus tikrai profiliuota yra nemažai veiklų. Mąstymo, pažinimo, judumo, sveikatingumo iki menų. O geriausias atsakymas tai būna po stovyklos pamainos, kai atvažiuoja pasiimt tėvai vaikų ir stovyklauti vieni kitus išlydi su ašaromis, pasakydami iki kitos vasaros. Tai yra didžiausias įvertinimas, ar vaikams stovykla patinka. Mes laukiame vaikų, mes norime būti su jais, mes norime dirbti dėl jų, norime jiems sukurti ypatingą emociją ir norime, kad jie tai pajaustų. Na štai, visi matėme, koks puikus pagrindinis prizas. O dabar į sceną noriu pakviesti mūsų puikiąją kompetentingą ir nešališką komisiją, kuri atrinko filmukus žiūrovų balsavimui ir jie įteiks net 2 komisijos įteiktus prizus. Už ypatingai gerą tarmę ir specialųjį komisijos prizą. Taigi kviečiu Kristiną Gasiulytę, Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos kultūrinės edukacijos politikos grupės vyriausiąją specialistę, einančią vadovo funkcijas. Taip pat daktarė Rima Bakšienė, Lietuvių kalbos instituto vyriausiąją mokslo darbuotoją ir taip pat daktarė Violeta
Mhm. Tai dar turi, taip pat dar dalyvavo atrankoje, atrenkant filmukus, daktarė Violeta Meiliūnaitė, Valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkė ir Lietuvių kalbos instituto vyresnioji mokslo darbuotoja, bet dėja, šiandieną ji serga. Taigi, ateikite arčiau į centrą ir papasakokite, kokie jūsų įspūdžiai ir kaip vertinote mokinių darbus. Kokiais kriterijais vadovavotės? Labai ačiū. Labai diena. Na, iš tikrųjų labai linksma ir smagu čia būti. Galiu pasakyti, kad žiūrėdamos filmukus mes irgi nemažai prisilinksminome. Tai turbūt labai ačiū visiems už jūsų darbą, už jūsų kūrybiškumą. Ir jeigu pradėčiau kalbėti nuo linksmų dalykų, tai norėčiau du dalykus pasakyti. Pirmas dalykas, tai džiaugiamės, kad esate tikri lietuviai, nes didžioji dalis gamintų receptų tai buvo arba iš bulvių, arba blynai. Kita linksmoji dalis, kad vertindamos jūsų filmukus, mes vis dėlto nemažai sužinojome ir receptų ir prisirašėme naujų valgių, išmokome regioninių patiekalų. Tai kita dalis visgi buvo tokių patiekalų, kurie aiškiai matėsi, kad tai yra regioninis patiekalas ir tikrai mokiniai pasižiūrėjo kūrybiškai ir savo tarmę norėjo pristatyti ir savo regioninį valgį. Na, o jeigu truputėlį rimčiau, tai mes vertinome jūsų darbus pagal tokius tris, gal ne kriterijus, bet kriterijų grupes. Pirmas tai buvo, kaip ir vadinasi konkursas, būtent tarmių lobynai, kadangi aš esu pati tarmių tyrėja, tai man aktualiausias buvo šitas kriterijus, tai buvo tarmės mokėjimas, kalbėjimo laisvumas, kalbėjimo sklandumas. Ir galiu pasakyti, kad vertinant labai atsižvelgėme į tai, ar matėsi, kad mokinys, konkurso dalyvis nuolat vartoja tą tarmę. Nes buvo nemažai tokių, kur matėsi, kad tekstas kaip ir gražus, bet jis yra išmoktas, jis yra paruoštas, gal ne šiam konkursui, bet kitam skaitovų konkursui ar dar kažkam. Tai žinoma, visą laiką pirmenybė teko tiem, kur matėsi, kad kalba labai laisvai, gražiai, išraiškingai, sklandžiai ir taip toliau. Antra grupė yra meniškumas, išradingumas, kūrybiškumas, va tokie kriterijai mūsų buvo vertinami. Na ir trečioji techninis atlikimas, tai yra vaizdas, garsas, ar gražiai matosi, ar gerai viskas girdisi, ar gražu žiūrėti, ar norim žiūrėti antrą kartą ir taip toliau. Labai džiaugiamės, kad buvo tikrai daug įdomių kūrybiškų darbų. Labai linkime jums visada, kaip čia buvo jau sakyta, išsaugoti savo tarmę. Lietuvoje yra labai įvairiai. Čia buvo kalbėta apie 4 regionus ir 4 jie buvo pristatyti, bet kaip jau buvo pradžioj sakyta, tarmių yra daug daugiau. Mes dialektologai skiriam 14-15 su mažąja Lietuva ir ne visuose regionuose yra vienodai. Taip, nuo Pasvalio ir nuo Šiaurės Žemaičių dažniausiai visi didžiuojasi savo tarme. Bet nuo kitų, pavyzdžiui, rytų aukštaičių arba su dzūkų pakraščiais irgi būna visaip, kad jaunimas ir nelabai nori kalbėti tarmiškai. Tai mes jums linkime nepamiršti, gerbti, mylėti ir džiaugtis, kad jūs viską, kažką, ką jūsų klausia, galite pasakyti kitaip negu kitam Lietuvos krašte. Jūs visi baigdami mokyklą mokėsit kalbėti bendrinę kalbą, mokėsit kalbėti geriau ar blogiau angliškai, bet, pavyzdžiui, pasididžiuoti tuo, kad aš moku pasakyti taip, o kitas taip nemoka, visada linkiu saugoti šitą jausmą. Ačiū. Tai aš tai galiu pritarti kolegijai ir tikrai, kaip jau sakė apie patiekalus, nors ir buvot labai kūrybiški visi ir tikrai šaunuoliai ir dėl tarmės ir dėl tų patiekalų parodymo, bet jau kugelio receptus tai tikrai išmokom turbūt visus, kiek tik tokių yra. Tai dar kartą noriu pasveikinti visus, kurie dalyvavo konkurse ir kurie nu, kažkaip tai kūrybiškai pasižiūrėjo ar kažkaip tai pabandė ne tik tai pademonstruoti, kaip gamina patiekalą, gal kažkas tai dar ten prikūrė visokių tai gražių ir efektų, nors aišku, pagrindinis dalykas tai yra tarmė, bet kai kuriuos filmukus norėjo sižiūrėti ne vieną ir net ne 5 kartus, nes jie buvo labai kūrybiški.
Va, tai nors, na, pirmiausia, buvo manoma, kad bus skirtas vienas prizas, bet komisija negalėjo kitaip pasielgti, na ir šiandien skirs du prizus. Ačiū mūsų mielai komisijai. Taip, paplokim. Na ir mūsų komisijos, vertinimo komisijos sprendimu pagal gryniausios tarmės kriterijų išrinktas vaizdo įrašas, kuriame Ignalinos rajono Didžiasalio ryto gimnazijos mokinė Jurgita Pauliukėnaitė kalba aukštaičių tarme ir muša naminį sviestą. Mergaitė varžytuvėms rengia jos mama, Ignalinos Didžiasalio ryto gimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros vyresnioji mokytoja Skaidrė Paliukėnienė. Tad dabar pažiūrėkime šį filmuką. Šiandien jum papasakasiu, ką pasdaryt naminę sviestą. O tai dabar visi miestavi, pikrautuviai visakų perk. Ašiai, pasanybai, namie sviestų pasdarau. Nedaug ko ir reikia. Pirma karvės, ką tadu makėti jų paslaidį. Lekia las pienui, pienų atšaldį, tadu jį nulais, ulikti kriebis metoną. Nu dai, boikas. A jeigu jum nesterpija, kus sviestas gautus greičiau, dai pečius. Smetonų supilam boikan, pastatam šiltai ant pakurintą pečiaus, kus smetona sušilt. Ika per musaką, daram sviestų, koliai pasdar. A boikų možna nusnešti, tik kur noris. E darydamas sviestų, atsiminiau musęs į blusą sutu. Sustinka musė į blusą. Musė įsakė, pareinu iš miestą, nekaptina įsakės. Įgriuvau alkana panio smetoną. Tai to užvydus, išėmė mani savo delikatiniais piršteliais. Da, aplaižė, ir nusvėdė un žemę. Apaka pašiai kaimį inlegdavau smetonan. Tai gaspadinė paėmų šaukštų, kap aš kabindavo pilnų smetonas, išliop papečiam. Tai mes tinai su musiam do nedėlių šiltai baliuidavo. Tai va, į jūs pamyslį, kur geriau gyvin, miesti pakai. Taigi, tikra, puiki, grina tarmė. Ir dabar norime pakviesti nugalėtoją į sceną ir komisijoje įteikti prizą už tikrą gryną tarmę. Taigi paplokime. Jurgita Pauliukėnaitė. Taigi tikrai labai graži Ignalinos tarmė, man gražiausiai, kai sako, ta e kūgi. Ar ne? Žinai, Liena, man tai labai noris paklausti, palauk biškį. Jurgita. O man tai labai įdomu, kap tie to katino vardas. Nu, Jurgita. Matytis tep gražiai, tep matytos sviestų pamažyti, gal norėjau. Labai. Tep prašy, kuo katinas tas vardo? Murka. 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 Gražus. Nu, labai man patiko. Labai tas katinas labai norėtų sviesto. Tai paplokim dar kartelį Jurgitai. Ir kviečiam Jurgitos mokytoją, mamytę. Prašome. Ar yra aha, paplokim. Skaidrė, turbūt jūs pati irgi puikiai kalbate tarmiškai, ar ne? Pakalbėkit mums. Paklauskit, ko nors. Taigi, sakykit, eku čia dabar pasaky, pritarsi. Nu, važiavam, kol atvažiavam, tai ilga kelionė, nu, ale džiaugiamės atvažiavį. Ačiū, paplokim. Tikrai puikiai kalbam.
Na štai trumpam nusikėlėm į Ignalinos rajoną, o dabar keliausim kitur. Taigi, kitas mūsų prizas vertinimo komisijos sprendimu, kaip kūrybiškiausias, originaliausias, nuosekliausio turinio ir naudojamų vaizdų estetikos, techninio išbaigtumo bei pateikimo kriterijus išrinktas vaizdo įrašas Gamyk su dzūkeliu, kuriame vaidina Lukrecija Almanaitytė, Mėja Marcinkevičiūtė. Vaizdo įrašą varžytuvėms pateikė Alytaus jaunimo centro dramos studijos skrajokliai mokytoja ekspertė Ieva Ivanauskienė. Pasižiūrėkime filmuką. Šiandien susirinkome laidų Gamyk su dzūkeliu. Ir čia mano kaimynka Neliukė. O čia mano kaimynka Ona. Mes esame geriausios dzūkijos gaspadinės. O kas tai žino, gal ir Lietuvos? Va, tik vienas dievulis nežino. Ir šių gražių dienų mes jum parodysim, ką pasgamyt skaniausias dzūkijoje šiukšės. Ir žinoma, šitų receptų mano pati mano mamukė užrodė, visi gyrė, visi kaštavoja, visi jiems patinka. Nu, tavo mamukė. Mano babula jau seniausiai man kepa. Nu, kągi tu čia, Anelė, kalbė. Mano mama pirmam žodė. Kada čia? Mano babulė. Mano mamulė užrašė seniausiai šitų. Mano babulė neužrašės. Nu ir... Išsišėrskim, nu dar sės, kad čia tų patiekalų vykdytumėm, tai reikia mum aišku produktų visokių. Programą balbokių iš bulvekasio, tik tais va nukastų. Reikės vieno kiaušinaičio. Ir nepamirštam krakmalo, kad viską va sulipdytų. Skuties ir in pačia šiuškės ir in padažų. Padažukui labai svarbus metona. Kuo riebiau, tuo geriau. Mėsukiai. Tikra. Svarbu čia. Iš kaimuko, iš bobulės. Ale prie vienant nepamirškit nusplauts rankų, pasraitots rankovės ir in darbų. Angelė, ką tu darai, tik tai svarbu bliūdo, nuėmėm dar baisiausiai visos garuoja kartos į darbo. Kai 10-15 minučių paliksim atvies, dėkite bulbukės, pašnekalausi, dar kokį išplosą aš tau papasakosiu. Buvau užlėgus pas kleboną, Zita tik sustabdė mane pamišių, sako, eina papasakosiu kokį išplosą, kas atsikavo. Apie ciūno Jonį. Eina vyrelis po krautuvės namo, galvojau, šiaks pasirinkti savus, o jie baisiausiai didelį šunį nuspirki. Nugi, tu negalvok, nueina, jisai nežinojo vyras, kad tą šunį nuspirki. Ateina pasuosi Gricovas. Užpuolė. Ne, užpuolė gerai būtų. Ta šuva tik atlėkė, tas iš tos trioko visas kelias prisdarė. O iš pasaulis nematė. Pasaulis nematė, vargšas vyras. Dar bulbukės reikia sumalt. Ir mes naujoviškai rankų nekankinam su kombainu, tik šiais vystė ir sumaltos. Dar tiesin mušam vieną kiaušinaicį. Ane, aš iškutės neturiu man liekos, o pets jau žinau, kad neturit, mes irgi neturim, tai kepsim paprasčiausio į orkaitį. Polindėjom į orkaitį šiškės, paspirgysim lašinukus. Šviesi saulė, teka, teka, šviesi saulė per gyrelį. Nu ką, dedam spirgučius, priecinukį ir sėdam prie stalo ir vaišinamės, kaštavojam, taip sakant. Ale, apilvai nepradėjau gurkt. Aš tai šitą gaminsiu tikrai šiandien. Taigi puikus filmukas, gamyk su dzūkeliu, aš sakyčiau su dzūkelėmis. Ale, tos dzūkelės, tai sakytau, tep kap cikri dzūkai biskiai paspyko, apsisuko ir toliau vėl gaminu. Ir toliau vėl draugelas. Kokį tai numetė paliai pirkių, cik mamulė ir babulė, nežinau, ką pas jūs, bet mamulė ir babulė, tai tas pats pas mus raiškia. Tas pats, taip. Tai va, su tais dzūkeliais. Bet pirmiausia, aš noriu dabar paklausti komisijos, galbūt norėtų pakomentuoti, kodėl būtent išrinko šį filmuką. Galiu pasakyti, kad jį labai norėjosi visiems rodyt. Ir niekaip nenustojau. Tai tam parodau, tai draugui parodau, tai draugiai parodau, tai mamai parodau, rodžiau ir kažkaip tai žiūrėjau, man labai labai patiko, jis buvo labai kūrybiškas ir matėsi, kad jūs laisvai kalbat ir kad jūs neišmokot, nesurepetavot, bet jūs kalbat kaip vat visada kalbat. Taip atrodo ir tas labai patiko. Na tai, štai.
dėl to, kad patiko, tikrai norisi žiūrėti, nes labai įdomi merginas suvaidino. Ir dabar ir pakvieskime merginas, tai Lukrecija Almonaitytė ir Mėja Marcinkevičiūtė. Akšenkit. Na ir taip pat kviečiu ir mokytoje Ieva Ivanauskienė. Ateikit ir pasirodykit visos trys. Taigi gausiau paplokim. Šaunuolės mergaitė. Tai štai, visos trys merginos, kaip kilo jums šitą idėją? Kadangi turiu teatro studiją ir vat, turiu grožį, kuris šneka laisvai visiškai, tiesiog ir juokauja, šposina, kaip sako dzūkai, tai tiesiog pakalbinu, sutiko su mielu noru abidvi ir patai padarė. Merginos, ar jums buvo smagu kurti šitą filmuką? Be galo smagu buvo prisiminti ir receptą, ir močičių paklausinėti, kažkokių žodžių mandresnių, taip sakant. Ale, šnekėkit, porikit dzūkiškai. Mano kolega geriau sekasi. Taip, labai daug prišnekėjom, labai daug prisijūkėm ir labai patiko mum viskų filmuoti ir viskų daryti. Nu, aš įsivaizduoju, aš jau irgi matau, kad buvo labai smagu filmuoti. Mergėlės, o man tai įdomu, ar te daug liko tų kadrų, žinot, kur už kadro lieka? Ar daug kadrų liko tokių, kur neparodyt? Liko smagių, ne tokių, kur... Tai aš dar vienų klausimų turiu, ką važuosiu, kai man čia iš Vilniaus, tai pro Lytų važuoju, mažna užsukts pakaštavot. Nu, va, sutarta. Nu, tai va, jau dzūkai, jie nereikalus sceno jau, žodžiu, suka. Tai labai dėkojame, paplokim merginom už puikų filmuką. Ačiū, merginos. Na štai, o dabar pereiname prie prizo, kurį išrinko žiūrovai. Dabar noriu pasisakyti... Kviečiu pasisakyti nuomonės formuotoje socialiniuose tinkluose, kuri pati didžiuojasi, kad kalba tarmiškai ir skleidžia meilę savo gimtajai žemaitų tarme. Tai Aida Balandė, Ana kitep savi vadin, Keita Žemaitė, Akšen Žemaitė čia, ir dabar viskun pasisakyk, kas į kep, kap ten tūsi socialinius tinklusi. Kapytė, na ne, labdien. Atvykus norėjau klausyti Aidą Žemaičių, bet atpažįšti iš jaudinus iš koskėlis. Tai va, labai malonu pabūti ar žmonių, kad rei vertintų tarmį, nes aš kap vesdama socialinius tinklus girdu viskuo. Mumis ir norbiškite apsumenkinti, kaimiečias dažniausia pavadin, nors būt kaimiečio irgi nebloga lygiai taip pat, kaip kalbėti tarmišką. Tai kalbėkiam tarmišką, didžiaukimės tam savo tarmiem, nes tai ir mūsų šaknis, tai yra mes. Tik. Aš tik noriu pasakyti, pridurti galbūt, kad ta Keita Žemaitė, Aida, kaip sakant, Ana labiausiai ir išplatina tuos filmukus Žemaitė sakytų, po internetą, po visus tos socialinius tinklus, ir man pakuždėji, kad studija daugiausia dalyvavo Žemaitė, nes... A ne? Tai va, tai va, tuo kita istorija. Nu ir dabar pasižiūrėsim tuos tris filmukus, kad rei daugiausia surinka patiktuko. Aš tikiuosi, kad jūs suprantat, žemaitiškai irgi puikia. Tai pasižiūrim tuos tris filmukus ir pažiūrėkim, kiek tų patiktukų surinko. Tai kas šiandien mums bus peitams? Ne sriopa, o bus kogels. Mums gražių bolvių. Va širdelis formas, cibuliokų ir lašinių. Tai ku, nusiskutam tas bulbės. Mon bulbės gatavas, dabar apdorosim cibulį. Tu jau nubrauks ašar per ant, susipjaustam lašinius. Va to su peilės, derb atsargę.
Man babūnė užtaisė man čiubrielių erbetas. Išgersiu ir eisiu toliau dėl. Maku, susitarkau jam bolvės ir cibulis. Labai atrodo tos man bolvės. Atsivirinam peiną, pasikepinam kresnus. Atsišeldam du kopką. Liko tarkius. Įmaunam biškį peperų. Įperam droską ir išmaišom. Ponės pagalba susikratam kresnas. Nu, žinokit, man jau dabar skanė atrodo. Bėgui ištepiam aliejų, o dabar suvetam tarkį. Pagražinam biškį. Tu jo vika jis du kuopkė ir įdėsim pepį. Nušaunam. Kol kodėlis kep, mes išėjom patrasautis. Nu įduomė, kas čia gavus? Paruošiau porciją, dabar esam kaštavuoti. Nu šeimin į didelį, aš patikiau visiem. Galim pagardinti grėti, kas nuo pein, o kas nuo gal gerti kefyrą. Nu žinokit, buvau labai skanę, a ne bubūnė. Didelę smočinę bubūnėlį privalgė, didelę smočinę. Ano sulopėm virtom bolim. Ton spirgį senas čiesas valgydo mūsų senuolę į prosarą. Spirginį pasidaryt mums reikės. Vienų sėmenų, biškėl cibols, biškėl česnaką, droskas, o pagal skonį prižmožu tai pipirą. Tad negaškėm laip, o irkėm įdarykėm. Tonalau česnaką ir visko smulkę supjaustik. O tu cibol ir visko smulkę supjaustik. O kad nekriuo pelį pamirkyti vandenį. O dabar enkiam petelį, į ką probelsim sienelis. Dėsim česnaką į cibolį. Žiupsnėlį droskas. Į prišmožus. O nedidelės kaitruos kaitinkiam pastuolę maišom. A ilgą rekaitin, kol cibulsiu čia snegis džius. O kaip žinot? Rek pakaštavuoti. Palaiža pirštą į kaštavuoji. A, ir mes pabandykim. Skanę. Tai dabar emkiam grūstau. Įgrūskiam. Imk, ir tu pabandyk. Stipriau, stipriau. A ilga rek. Kol pasidarys ropį miltą. Tai jau stipriau. Gerai, gerai. O dabar emkiam bolį su lupėm. Lauškiam per pus.
įsūdyk jam į spirgylį. Kaip skanę. Būkėm visi drūti ir laimingi. Nežino, bet už tai skams kūgelis gal išeis. Jonai, Jonai, tu jam tikrus Jons. Žadėjai bulvus nuskus. Kaip visa tas Jons pasiklyds, išsiblaškis? Negas. Jonelis su problemu atrand, tas mūsų Jons iš vis. Eiks visai, žinok, nepatikės, kas buvo. Žodžiu, ein per lauką, žiūri, ant kelio guli tavo kinė, jų atidara, tarp jos kit, tik didesnė. Atidara tu, dar didesnė, a tarp jos kit, tik dar didesnė. Atidara tu, dar didesnė, a tarp jos guli skrin, pil gražiausia šilkas medžiagos. Pajau vienu medžiagos šmotu, tik kaip išmečioje viršų, pasidarė gražiausias taks iki pat dangos. Aš žiūr, ant debesų karvės ganos, aprie opelė, piemo guli pasidėjus botagų pagal ir žvaigždės skaičiuoja. Meluoja, Jonai. Kiek be galtas pasak sekti? Nu, kaip visad. Ne, jei netikit, tai pačias nueikit ir pažiūrėkit. Matysit karvės ganos. Na. Per biržų miestų dvirų kalės teka, per biržų miestų dvirų kalės teka, tikėjami, tikėjami dvirų kalės teka, tikėjami, tikėjami dvirų kalės teka. Tai kviečiam visus Lietuvos žmonės un biržų kraštų paragauti šitą baisę skano kūgelę. Labai lauksim. Nu, nežinau, kaip jum, bet matai, jau pilvas girdžiu grojate maršą. Tikrai, tikrai. Na, kaip matome, iš tiesų, kiek kūrybiškumo, kiek daug vaidybos, visko ir dainavimo, ir gaminimo, ir kalbėjimo tarmiškai. Iš tikrųjų, esate labai, labai kūrybiški vaikai, džiugu žiūrėti tuos filmukus. Na, dabar įdomu sužinoti, tai kasgi tie nugalėtojai, kaip čia dabar viskas išsidėliojo ir kiek tų patiktukų surinko. Žiūrime, trečia vieta. Taigi, trečią vietą laimėjo Skuodo Bartuvos progimnazija su filmuku Faustelis Kugelis. Faustelis Kugelis. Ar Faustelį ir Mendelytė Faustą? Ir Akšė Faustelį. Akšė. Va. Už tavo puikų pasirodymą tau grybukai. Man atrodo, kad čia iš Dzūkijos. Nes Dzūkai labai turtingi. Ačiū tau, Fausta. Ačiū labai. Paspausim dar ranką. Dėkoju. Tai surinko 1000
žmonių balsų, 1000 patiktukų. Paplokim dar kartelį, Faustas. Mes keliaujam į antrą vietą. Ir antroji vieta – Klaipėdos rajono Dituvos Aleksandro Teodoro Kuršaičio pagrindinė mokykla su savo žemaitiška spirgynė. Noriu paklausti, ar atvyko iš Dituvos mokiniai? Atvyko! Tai puiku, tai kviečiam Mantę Mokiužytę, Kamilę Usvaltaitę ir Danielę Žutautaitę. Ateikit, pasirodykit ir paplokim mergaitėms, nes iš tiesų labai gražiai sukūrėte, labai puikiai kalbėjot, nors Dituva čia kapi Klaipėdas rajonių, bet ten žemaičių labai daug gyvent, tik Šilutės rajonių, tiek Klaipėdas rajonių. Ačiū mergelkas jums baisę. Būkite visi drūti ir laimingi. Būkite. Dėkui, dėkui, mergelkas. Ir dabar žiūrom jau, kas bus trečioji vieta. Pirmoji. Pirmoji vieta. Pirmoji vieta. O taigi keliauja į Biržų Atžalyno pagrindinę mokyklą. Ateikun Biržs. Pažiūrėkit, surinko 1700 žiūrovų balsų. Ir kviečia mokinius. Karolį Flenderį, Petrą Janulį, Mariją Janulytę, Asiją Klanauskaitę, Gabiją Lapėnaitę, Nojų Štarolį, Tadą Ulenską. Šitokie aktoriai. Ten, nežinau, turbūt visą sodybą kelias dienas ten filmavote, ar kaip čia vyrai? Diena. Viskas buvo per vieną dieną. Viskas per vieną dieną? Taigi jūs taip nesakykit, mislys, kad jūs ne te padarėt, sakykit, visų mėnesį dirbo. Ale, žinokit, makap suvalkyjate, ta žiauriais širdį skauda, a jūs matėt, ką bulvės lupų. Kokio storio lupenus, a jum nieko ten penagus nedavė, kad apstorlai lupat. Tiek bulvės gerus išmes. Ale, žinok, nieko tokie jūs, tai juk jeigu kas, žemaitė, tai jeigu atliekt, tai iš karto keuliam viskon sušer. Nu va, nebėgti. Jeigu žmogus nesujėt, keuliam atiduot. Tai va, savalkiečiams gaila. Gerai, tai dabar tunkeitą žemaitį prašom įteikti pagrindinį prizą biržiečiam, aukštaičiam, paplokim visai komandai. 1700 žmonių patiktukų. Šaunuoliai. Tikrai šaunuoliai, puiki komanda. Na, o kur jūsų mokytoja? Mokytoja tai yra lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja Julita Gabriūnaitė ir Neringa Simonavičienė. Mokytojas, pasirodykit bent jau. Bent jau pamojuokite. Taip, šaunuoliai. Šaunuoliai visa komanda. Aš dar turiu klausimą. Ar jūs tarpusavį kalbat aukštaitiškai? Biržietiškai nuo Biržs. Labiau biržietiškai. Labiau biržietiškai. O ką vaikinai kaip kalba? Tai biržietiškai. Biržietiškai, o kaip čia dabar kalbėsiu ne biržietiškai? Nu tikrai. Tai dar kartą didžiausi plojimai visai šitai komandai, kuri nuo Biržų atvyko. Šaunuoliai. Man atrodo, kad Keita Žemaitė biški sunkiai susikalbė su ta biržietės. Suprontat? Nu va, ką puikia. Supront, sako Žemaitė, supront aukštaičius. Puikia. Šaunia, puikia, kunčia be biridursi. Ačiū, vaikinai. Taip, aišku, pasiėmė prizą ir ko čia dar bestovėt. Gerai, ačiū visiems. Tai va, tai prizai įteikti. Tačiau prašome visų nelaimėjusių nenusivilti iš tikrųjų. Jūs, juk svarbiausia, kad jūs čia ir jūs kartu su mumis atrandate tarmių lobynus, nes mūsų tarmės yra mūsų išskirtinumas ir tikras mūsų tautos lobis. O dabar kviečiu visus pagėdoti. Čia va girdžiau sutartinės gėdą ir aš kviečiu dabar sugėdoti sutartinę.
pasimokyti gėdoti. Tik išduosiu paslapti, kad nesenai buvo sutartinių diena, tai lapkričio 16-oji, jau yra oficialiai ir Lietuvoje, nuo 2023-ųjų Seimas paskelbė tarp atmintinų dienų, o pačios sutartinės įtrauktos 2010-aisiais metais jau į UNESCO nematerialaus kultūros paveldo sąrašą. Ir šiandien mes pagėdokim aukštaitiškai ir labai simboliškai, kad biržiečiai štai laimėjo ir mes sugėdokim sutartinę, pasimokykim. Turbūt žodžiai turėtų atsirasti skaidrėje. Sugėdosim sutartinę, kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo. Kol dar atvers tą skaidrę, tai aš tada pagėdosiu. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Pabandom pagėdoti. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Dar kartelį pagėdokim, sakė, nebus skaidrės, bet mes mintinai sugėdosim. Pirmas posmelis ir dainuokim. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Augo bitės kadu jo, kaip telyčias kadu jo. Auga bitės kadu jo, kaip telyčias kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. O viržynai kaip bitynai. O viržynai kadu jo, kaip bitynai kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Pagėdosim tris posmus, tik tais gėdosime. Pirma grupė čia bus antra ir čia bus trečia. Tai aš gal paprašysiu net ir padėti, gerai galima pasiskirstyti, kad būtų drąsiau. Kaip gėdam? Pirmoji grupė dainuoja, kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo. Kai gėda, kadu jo, kadu jo, tada antroji stoja. Kas žino, kas yra kanonas, panašiai čia yra trejinė sutartinė, kaip ir jeigu muzikos mokyklas lankote, tai kanonų sakoma. Tai kada dainuoja jau kadu jo, kadu jo, kadu jo, o jūs pradedat. Kadu buva, kadu jo, geri metai, kadu jo. Kai antroji grupė gėda. Kadu jo, pradeda trečioji grupė. Žodžiu, jums reikia išgėdoti visą posmą iki pabaigos ir laukti. Aš parodysiu, kada įstoti. Čia va ir padės, yra mokančių. Tai dar kartą pasigėdam tos tris posmelius. Kaip daina, kaip giesmė, kad dar įsimintų labiau tą melodiją. Kadu buva, kadu jo, geri metai, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Auga bitės, kadu jo, kaip telyčias, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Kadu jo, kadu jo, kadu jo, o viržynai kadu jo, kaip bitynai kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo. Gerai, va tiek ir pakaks. Tai pabandom, gal tada Martynai tu nuėk prie trečios, kad būtų stipriau tenais palaikyti. Gerai, bandom. Jo. Ten dar gali ir komisijos narės padės. Gerai, pradedam. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, visi tai kadu jo. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo. Kadu buvo, kadu jo, geri metai, kadu jo. Kadu jo, auga bitės, kadu jo, kaip telyčias, kadu jo, auga bitės, kadu jo, auga bitės,
pamiršau pasakyti, kad tai yra sutartinės pabaiga, ūktelėjimas yra, tai reiškia, kad vedančioji nukė ir reiškia pasibaigė sutartinę. Puikiai, esat šaunus, tikrai meniški ir kūrybiški vaikai. O dabar noriu pasakyti, kad verslo ir svetingumo profesinės karjeros centro mokiniai pristatys jums savo pagamintus 5 regionų patiekalus. Ir kviečiame. O atsisveikinti. O kumėt atsisveikinti? Atsisveikinsim, atsisveikinsim. Viskas pagal scenarijų. Gerai. Tai, sako, pirmiau padarykit vertinimą viso renginio, o paskui jau jėsti. Kaip žemaičiai sakytų, tik tu met jėsti. Pirmiau įsivertinkit, o paskui jau pajėsat. Tai mes pirmiausia dabar pasižiūrėsim, a patika visiems renginys, o tada atsisveikinsim ir tada pajėsiam žemaitišką. Tai va, tai dabar tada mes matome ekrane renginio refleksiją ir QR kodą nusiskanuokite ir įvertinkite, ar jums patiko renginys, ar patiko projektas Tarmių lobynai, tos varžytuvės, ar buvo smagu šiandieną, iš tikrųjų labiau šiandieną, ar buvo smagu. Ar pavyksta visiems, nežinau, dabar galima per programėlę ar ne QR skenerį, arba galima ir iš nuotraukų iš karto foto šitame telefone mobiliajame, iš karto galima iškelti ir jums nuskanuos automatiškai. Na, ar pavyksta, ten toks gausus būrys, berniukų ir mergaičių sulėkė, tikiuosi, kad pavyksta. Aha, gal tarėsi, ką rašyti, kaip įvertinti. Jeigu su hitraščiu darau, vienas už visus, kad nereiktų visiems rašyti. Kad visiems atskirai, tai vienas už visus, nu tai gerai. Nu tai komanda, nu tai ko norit dabar? Taip. Šaunuoliai vaikai, kad tokie va, visi į vieną krūvą suėjo draugiškai, draugiški vaikai. Tai ar pavyko visiems rašyti, parašyti, pavyko? Gerai, jeigu pavyko, daugiau niekas nebesikeičia mūsų ekrane, tai turbūt organizatoriai jau sužinos, kaip čia, ar tikrai buvo smagu, o mes ką, iš tikrųjų prieš palydint ir pristatant mokiniams maistus, visų etnografinių regionų mes jau visi tarmės kalbėtojai, šnekėtojai atsisveikinsim. Ir kaip žemaičia sako, kad jau visks, kad jau pasibaigi, sako, visks ir nubungas. Visus darbus nudirbom, visks. Ekit numį, tiesiai šviesiai, tiesiai šviesiai, sako, ekit numį, ku čia bestuovat. Nu, bet aš jau taip nesakysiu, dabar lietuviškai tai nesakysiu, neikit. Bet žemaitė tai tikras, sako, ekit numį, viskas, ku čia dabar norat. Viskas, nubunga yra. Na, o mes taip atsisveikinam. Vėlyjų gerą giliukį didelį stukį. A supratot? Linkiu geros laimės didelį gabalą. Nu, mes tai su valkiečiai sakom, nu, dar tiesės koncertės nu į namų. Tai, kad tas kelias jums būtų geras, nu, į paprašysiu kartu ir palinkėsiu, kad nu, nepamirštumėt jūs tų savo tarmių, nu, nes taip gražu klausyt. Aš tai tik tą jūs pasakysiu, mokėkit darbų dirbt ir šventį išvys. Daugiau nieko nėra iki. O aš tik, kadangi einam prie stalo ragauti, tai noriu palinkėti gerą apetitą. O man ateitė visą laiką šitą pasakį prie stalo, jis atsako, valgam savo, ne kitą. Tai iš tiesų bendrai pasakius, visiems labai dėkojame komisijai, visiems atvykusiems.
visiems mano kolegom kalbėtojams tarmiškai, visiems organizatoriams, visiems, kurie inicijavo šitą renginį, kurį pradžioje išvardinau. Visiems, visiems dėkoju labiausiai, kad visi atvažiavote iš tolimiausių Lietuvos kampelių. Tai yra labai smagu, kad mums rūpi mūsų tarmės ir mes norime visi kartu sueiti ir iš tiesų mes vienas kitą ir suprantame, kai kalba aukštaitis, žemaitis, suvalkietis ir mažlietuvis, jau šiandien jau daug sužinojom, ar ne? Ir suvalkiečiai ir dzūkai, visi, kai kalbam, mes vieni kartu suprantame, tai yra labai šaunu ir galim kalbėti kiekvieną savo tarme ir čia ir Vilniuje, ir bet kur gyvenantis. Taigi dabar norėsiu pakviesti visus jau tų vaišių, bet prieš tai pristatys čia maistą. Taip, merginos ateina, tai dar neįsim tų vaišių, bet ateina merginos šios mokyklos, pristatys mūsų regionų maistus. Sveikas svetelis launas, visas zabotas, o našlaina palypys. Ir greita, greita, in mus padabota atskubėjais. Sveikas ir tu, žmagau, un karštą peciuką duonį iškepys. Sveikas, į tok dievę sulauk tau pavasarę švencijų. Ale dabok, ne vienas iš didelę pulką, ne vienas bliaudamas ir dūsudamas čia neatėjo. Ne, neverkce, ale linksmintės čia atėjom ir apie savo patiekalus papasakat norim. Tai aukštaitijos patiekalai yra žagarėliai, spurgos, razavų blynai su paliepsniu ir bundelus su spirgučiais. Ir kepta duona rūginė. Taipogi, jūs šiandien vaišinsime žemaitiškais raugintais kopūstais su bulėmis, žemaitišku kastiniu, naminė duona su kanapėmis bei kuršienų vyniotiniu. Iš Suvalkijos regiono galėsite paragauti suvalkietiškos šaltienos, skilandžio bei suvalkietiško avižų kisieliaus su uogomis. Taip pat iškepėme dzūkišką bandą ir dzūkišką grikinį pyragą, o iš mažosios Lietuvos gilių kava ir keksas su cukrainiais. Taigi, skanaus ir dėkui. Na tai, jau pristatė, tai iš tikrųjų jau nieko daugiau jau nebekeiskim pabaigos šitos. Keliaukim vaišintis. Ačiū visiems, kad buvote, taigi dabar vaišės.